Здорово. Taigi, nusprendėm padaryti mažą įvadą, supažindinti jūsų tamsią šito pasato ir projekto pusę, kas ir kiek man kainavo. Taigi pradedam, kad biškį pridėti savo porą IQ taškų, tai operatorius davė savo akinius. Pradedam. Kiek pamenu, automobilis man kainavo 700 eurų. Tai va toks bus startas šito projekto. Vėliau, kad sutvarkyti jį tech apžiūrai, reikėjo tvarkyti duslintuvą, jį privirino į vietą, nes jis kabėjo ant kažkokio tai ten šniūro ar belenko, aš tikrai tiesą pasakys nepamenu. Keitėm stiklą Kaune, kiek pamenu, aš praeitų videko, tai mums apsėjo 8 eurų kartu su keitimas ir stiklas. Taip pat reikėjo pakeisti ABS daviklį, tai ABS daviklis ir darbai apsėjo 5 eurų. Vėliau, sakykim, jeigu kalbėt apie tos jau tuningus vadinamus, tai brangiausia, kas man apsėjo, tai buvo priekinės lempos su posūkiais ir tais posūkiais iš šono avariniais. Jie visi taip ale tokie tamsinti yra, visi nauji ir tai man apsėjo 105 eurai. Poliravimas. Poliravimas savo rankom, kreivom, kaip gavosi, taip gavosi, bet apsėjo 3 eurus, tai buvo 2 kempinės ir 2 pastos. Vieną pastą iki šiol aš neatpirkau Mindaugui, skolingas dar Mindaugui. Nedaina kažkaip tai man rankos ten da važiuoti ir nupirkti ir gražinti. Vėliau filtrai, priekiniai valytuvai, du ir galiniai ir tepalai apsėjo 100 eurų. Dar pamatysit, vis dėlto paspoilinsiu, nusprendėm perkliuot lubas. Nupirkom tą vadinamą ladino kilimą, tą vadinamą alkantarą, tai apsėjo už medžiagą 5 eurų. Dar nežinau, ar jos užteks ar ne, gal per mažai nupirkau. Klijai lubom, tai buvo 20 eurų, kuriuos siuntė iš Šiaulių. Nes taip rekomendavo ir Mindaugas, ir dar vienas pažįstamas, kad jau mirtinai laikytųsi tas kilimas ant tų lubų, kad neatsiklijuotų ir vėliau nereikėtų po 100 kartų perdarinėti tuos einamus darbus, arba jau atliktus darbus. Visokiausios tokios smulkmenos, kaip tai, pavyzdžiui, užsakinėjau iš AliExpress'o, pamiršau jums parodyti, tai porankis odinis, vėliau laukiu iki šiol pavarų dėžės bumbalą su apvalkalu odiniu, ir tą patifoną, kuris mato ten ortokio yra uždėtas, kurio dėka dabar visi mes klausom muzikos ir aplamai jis gražiai atrodo, man labai patinka, man labai džiugu. Ir va, galinės lempas pirkau irgi taip pat tamsintas, nežinau, ar jos kitaiskos, ne kitaiskos, bet norėjau, kad derėtų prie priekinių lempų, tai kainavo 5 eurai. Irgi naudotas, iš kažkur tai atsiuntė, aš nepamenu, galimai iš Utenos. Ir daug visokiausių smulkmenų, kaip ten buvo plastikai po vairų, pats vairas, sėdynė, štorkė galinė, cup holderiai, kurie už vienintą reikėjo mokėti aplamai nuo 5 iki 10 eurų. Visokiausios variklio apsaugas, valytuvo tas plastikas, kur buvo išlaužytas, nes galimai anksčiau kažkas traukė akumuliatorių iš jo užkabino, nu, vienu žodžiu. Tai va, apibendrinant, viskas kainuoja man dabar 1485 eurai. Pusantros štukos. Darbų dar, kiek mato, daug, vis dar paieškoju kai kurių dalių. Vis dar ieškom tos ratlankės, matau, kai jis rašo, tikrai žinau, bet nenoriu pirkti bet kokius. Ir man net neleidžia Mindaugas pirkti bet kokius ratlankės. Nes padangas vasarinės nusipirkau, turbūt žiemą vis tiek neeksploatuosiu to automobilio su kokiais nors 17-18 ratlankiais. Bet vis tiek iki to laiko pasitengsiu kažką surasti ir pagražinti automobilį. Nes pats suprantu, kad didžioji dalis kažkokio tai grožio priklauso nuo to ratlankio. Tai va, kainuoja viskas pusantros štukės, darbų daug. Motyvacijos vis mažėja, jo, bet tęsim jos toliau. Karočia, važiuojam toliau, Hebra, žiūrėsim, kas iš to pavyks. O jūs komentuokit, rašykit ir atsižvelgsim į jūsų komentarus. Tai tiek. Du, davai. Kaip efektas gerai, ką pasimačiau, nėr manęs. Ir esu aš. Taip sakoma? Nu, tebu ne taip sakoma. Vėl sėdžiu savo mylimiausiai būdoj pasatę. Ir šį kartą atvažiavom į Dino Day. Galvojo, kažkas čia su dinozaurui susiję, bet vis dėlto ne. Tai yra insane organizuojamas toks eventas, kartai metus, kur už visai nedidelę kainą galit ant stendo pasitikrinti savo automobilio galingumą.
kiek pas jūs gyvų arklių tame automobilyje, kiek jau tų padviesusių arklių. Ir mes irgi atvažiavom sužinot, kiek šitas pasatronas dar tų arkliukų turi savyje, ant kiek jis gyvas. Taigi važiuosim ant stendo, žiūrėsim, tikiuosi nuotaikos nepablogės, kaip šitas rudens oras. Ir nuo to, o nuo to ir nieko nepasikeis, aš negaliu nuplėšti vėliau, net nepriklausomai pasakys, pas tavo vienas arklys gyvas ir tai leis gyvas, kurį reikia nušauti. Nu ir ką, nu ir nešausim, važiuosim su jo toliau. Tai va, patikrinsim. Žinant, kad čia Lenkas iš jo tik plasatų ir vaikia. Jis neturi senkis. Gal iš bagažinės neišimti? Tokio atkliu parodo? Aš stendo, jisai vis tiek, žinot. Aš neišvažiuosiu. Gali braukti į darbordą iš visos pasatavaiškai. Maksimum, ką jisai gali nustebinti, man atrodo, kolūkiečius bulvių laukė, kaip bulvių mišinė. Čia jau nugalėjimai, čia jau pergalėjimai. Kiek kilovatų ten? Tomai, kiek kilovatų? 71 ir 107. Oi, tu... Brok, peležiai. Miestokas čia. Palaiko, kaip čia gali būti? Miestokas, kaip būtas. O kaip gali būti, jeigu jis čia atsipsiu, kokia čia? Čia? Jeigu jis čia atsipsiu, kokia čia? Nu, tai gali būti, kad su vaikų kruštukai pradeda lyšt, išpila daugiau kurio, iš tikrųjų jie atsipa daugiau vatą. Tai pas mane to buvo karas? O tu nenori dabar? Girdėjot, ne, 7 kažkiek kilovatų ant popierių, šiam šeši. Čia, van, yra scoreboardas, van. Va, gavom lapą ir ką galiu pasakyti, jeigu iš pradžių buvo nuotaikos prastos, tai dabar tikrai pagerėjo tos nuotaikos, nes daugelis, jūs matytume, ten daugelis atvažiuoja su tokiom plačiom šypsenom. Su savo automobiliais, tikisi, kad ten parodys geriausią galingumą, ten savo ego pasikels tarp bahūrų. Ir daugelis iš jų išvažiuoja be nuotaikų. Nes, pavyzdžiui, pas draugelį kažkur dingo net 30 kW viso galingumo automobilio. O mes, nieks nesitikėjo, visi tik įvažiavo pasatus, visi ten subėgo, pradėjo juokti iš manęs, tyčiutis, sako, ką tu čia. Bet pas mus 7,1 kW, įsivaizduojat, 7,1 kW iš esamų šiam šešių, aš nežinau, ką šitą kreivę sako, bet va galit pažiūrėti, čia yra kažkur kilovatai parašyti, čia yra kažkie tai newton metrai, 171 newton metras, jo, beveik 171 newton, matosi, nesimato? Matosi, super, ir, bet šiaip biškiai tik kreivė man primena
mano kripto investicijas, nes aš pamenu investavau, kai kaina buvo bitkoino va čia, o dabar esu va čia, net kažkur biškis žemiau, kažkur va čia nusiridinau, tai tiek. Tai va, pasakė, kaip galėtume pakelt galingumą, tikimės gal po metų šitas pasatas dar bus su mumis ir atvažiuosim sekantį kartą, sakysiu, o čia pasatas, ką tu čia vėl atvažiavai, ir tik mes kūrė mašiną ir mums brum, bum, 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 ir visi, ir mes, tai va, blema, malodės pasatas, aš galvoju, žinai, kad mes turim kažkokį tai suderinamumą, aš ir pasatas. Nes anksčiau gal buvo jis toks, gal nebuvo tų šiam šešių, gal buvo mažiau tų kilovatų. Bet kai aš įsėdau ir pradėjau dėti jį ne tik pinigų, kurių nelabai turiu, bet ir sielą, meilę jam teikti, rūpestį. Ir jis davė dabar gražą. Ačiū tau. Va tai va. Plati pas mane šypsenu labai. Blemba. Nu ką, sveiki sugrįžę. Tikiuosi pasiilgot. Turim biškį paturvinimą. Žiūrėk, blemba supakavo duši, ne? Ką galvoja operatorių? Tai palaukit, reikia šiandien. Va. Turim tamsesnis lemba. Žiūrėk, kaip mindė, kaip vertinė. Dzikai, sako dzikai. Labai gerai. Jeigu mindė vertinė, labai gerai. Tokie, kai tokie orai, ruduo, šalta, šlapia, aš žiūriu į Mindaugą, iškart saulės spindulėlis, saulės spindulėlis. O va žiūriu į operatorių, iš karto depresūką valyt. Jo, jūs matytume tą veidą, to operatorius. Vakarais, kai da grįžtam po filmavimo, visada turiu valerijonų pišgerti, kad biškį ramiau man būtų. Pažiūrėk, tai tą veidą, Mindaugą. Dirbkit. Tu dirbkit, ne, nepalik mus. Paliek. Aš galvoju specialiai, jaučiu, kad mums reikės daug pagalbos iš jo pusės. Dėl to ir bėga, bet šiaip pats turiu daug darbų. Tai ką dabar darom? Keisim galinės lempas, nupirkom valytuvus, priekinius ir galinę, kad atsinaujinti, nes štai jau prastokai valo. Galinio nekeisim, nes mums labai, nu, žiauriai reikia galinio dangščio. Operatoriui einam, parodys, kodėl ko, kad buvo suprastam, kiek mums reikia. Teikit, žiūrėkit, va. Va, matot? Kruoči suprasit, va. Nu vat, labai jau reikia. Ir bandysim, aš nežinau, dabar mums sakyt, ką mes darysim, ar ne, kaip galvoju. Okay, davai, dabar sako. Turim Aladino kilimą. To jis ištrauks, parodys. Va tokį, va. Va tokį Aladino kilimą nusipirko. Tai va, kaip jums. Kaip aš galėčiau į Turkiją pardavinėti tokius. Klijuosim lubas, turėsim Alcantara lubas. Vat čia jau bus toks rimtesnis paturbinimas į gerąją pusę. Tai šiandien ardom, tikiuosi spėsim, po to gal šlifuosim tas lubas, kad nuimta seną sluoksnį. O rytoj galimai, kadangi šiandien pirmanis, laukiam, kol atveš mums kažkokiu tai specialių klijų lubom. Ir tęsim, bandysim. Aš tikiuosi, kad nieko nesulaužysim, nes nusipirkau didesnį kiekį šito kilimuko, vien dėl to, kad norėčiau pabandyti dar ir apklijuoti Alcantara durų apmušalus. Galvojau dėti odinius, bet mindę neleidu. Sako, ne sinchroniškai atrodys, sinchroniškai. Kruoči nebus priderinti labai. Tai va, tiek. Važiuojam. Vėl teks YouTube'int. Teks YouTube'in. Palaukit, grįžtų į YouTube'ą, operatoriu. Nerodykit, ant kiek balvonas esu, kad nieko nežinau. Ne, aš pažiūrėsiu ir mes grįšim po trumpos reklamos. Norit pamatyti daugiau kontento, norit pažiūrėti, kaip buvo filmuojama pasaka ir pažiūrėti, kaip man nesisekė aplamai gyvenime ir su pasatu. Galit užlėkti mūsų kontribį. Su maža par... Negaliu. Nežinau, darykit, ką norit. Tiesą pasakius, jeigu vat, esat dabar ant dietos ir galvojat, jau nebepirksiu savo ledų, nieko skanaus, kur man daryt su tais
didžiausiai savo gyvenimo pinigais, kuriuos galėčiau išleisti ledam. Galite išleisti kontribį, pažiūrėt kaip Lenkas Tomaš. Bandant ten kažkas su operatorium filmuot, kad ir operatorius prifilmavo. Ir šiaip, biški suteik motivacijas. O galite ir ne, jums spręs, nes kalėdas pareina ir tai visi turės išlaidų, žiūrėkit kaip nori. O aš grįžtu prie lempų, berods supratau kaip reikia. Kodėl tai viskas daroma, kad labai sunkiai prieinama? Aš vėl turbūt sukinėsiu to, ką aplamai nereikia man sukinėti. Kodėl YouTube'ai nekuria viską, kai vaikam nuo nulio? Žinot, man reikalingi tokie tutorialai, kai vaikam rodo, kaip tas kaladės, trikampinės, kvadratinės mėtis. Tai va man tokį tutorialą, kur paimkit atsuktuvą. Vat nuo tokių pradžių. Jei kažkas dar laiko. Ir aš nematau kas, reikės užsukinėti, kad atsukau ir tiek. Palaukit, vėl grįžtu prie YouTube'o. Reklaminę pa... The driver's side, which is not easy. Nieko nesupratau. Aš nesuprantu, arba aš kažką ne taip darau tam, kad pakeis galinės lempas, aš turiu išardyti pusę mašinos. Reikia variklį numest priekį, pavarų dėžę nuimt, kad prie lempo prie. Kas normalus padarė, va ten kažkur tai, tie varžtai, sako, atsuksi keturis varžtus ir pakeisi lempą čia 2 minučių darbas. Tai jie narnioja kažkur. Ten, aš nežinau, aš suku viską. Aš tik matau varžtą, reiškia, reikia sukti. Priėjimas. Aš nežinau, nu, man kartais atrodo taška dži yra lengviau rast, negu kaip tas lempas, kur tie varžtai. Gal dabar pats priėjimas. Davai, važiuojam. Nu, nors čia nieko neišrūdyja. O, dabar prie šitos galiu prieiti. Pirma yra. Galimai antros net neliesim. Tegul būna 2 skirtingos lempos. A, nugara! Tai todėl. Palauk, kam iš karto suks, gal pasižiūrėt, ar dega jūs? O tu vėl įsuks, davai pažiūrėm. Yra? Ne. Nieko nėra? Nėra. Kaip tai nieko nėra? Tikrai nieko nėra? Nu, pabandyk pajungt dar kartą. Galinė vadinė. Yra? Eik, tu našlik čortas. Viskas dega, viskas gražu. Sakau, tu man tik depresuchą įvarai. Kur Mindaugas? Keiskitės roliom. Reikia aplamai tokius videokus daryti su live transliacija, kad pribėgtų kitų savininkų į čatą ir sakytų, va, ten tas varžtas, ten Lenkas pasu galvą į kairį, į dešinį, šiltą, šaltą, žaidžiam greitai, čia 1, 2, 3. Padaryti, o dabar aš net neįsivaizduoju, vat, kas laiko šitą plastiką iš apačios. Nu vat, ir aš nenoriu jo laužyti. Ir šitą turiu. Priekiniai valytuvai pakeisti buvo lengva, galinės lempas žymiai sunkiau, pasirodo, yra ten biški reikalų, bet kaip man, vertinu pagal save. O dabar jungiam muzikėlę, va, užsisakėm iš Ali tokį aparačiuką, jungiam muziką ir pradedam ardyti lubas. O, davai. Op, tuoj žiūrėkit, o.
va taip vat išradau. Pusę laikiklių išlaužiau, šponkių išlaužiau. Oho, kas čia? Kas čia dar tokio? Kaip? Ten varžtas. A, kur tu matai varžtą? A, jo, varžtas. Tai ko tu sakyk iš karto? Aš lupu, blėt, per kiek jis man, sažiūrėk, tu nori, kad žmonės pagalvot, kad aš nedurnas? Jie jau senai suprato, kad aš durnas, tu gali šito neslėpti. Tyliai jisai. Sako, ten varžtas. Opa. Va, dabar šią ranką kišiu. Vala, o aš nemirsiu, jeigu lūpas kris ant galvo. Apgaivinsiu. Valia, va dabar tokį stovi. Va tokį, va. Dabar kažkaip reikia, nes aš nepagalvojau, reikia išvažiuoti, kad ištraukti tas lubas pro bagažinę. Tai pagnali. O, tuoj palaukit. Aha. Nu gerai, palaukit. Jeigu ką jūs koreguokit, aš nieko nematau. Aš gerai važiuoju, ten neįvažiuosiu. Gerai? Kiek mums užteks, kad ištraukt lubas? Pažiūrėkit atgal, užteks. Super. Pagalvoju, kad aš turėjau kažką paruošti, kur padėti jas. Bet gal užmėsim čia. Sveiki. Taip. Kaip sakoma, istorija mėgsta pasikartot. Aš jau noriu namo, bet Mindaugas nepaleidžia, sako, turiu vat išardyt. Visą šitą seną karvės odą, o šums kokio. Ir tik tada galimai paleis, bet sako, dar nori, kad aš nušveiščiau. Blemba, atrodo lyg, aš čia įdarbintas, o aš neįdarbintas. Nieko negaunu už tai. O jis nori, kad aš dar lubas nušveiščiau. Ta visą kažkokį ten, sako, turėsiu reikalų. Magic.